važiavau, pamačiau, kad yra išsukimas ten, kur Magdas, kai visada sustojau, tai čia visą laiką ir prasėdėjau, tai čia jau tiek hegrų pasikeitė, žinokit, bet šį kartą greičiau sumontavau, greičiau reikėlė, internetas geresnis, iš karto jaučiasi, tai, bet pasirodė čia visai nesaugi zono kažkokia, čia ir girtuoklių buvo atėję ir panašiai, tai nuvažiavau 200 km, vlogas įkeltas, nieko daugiau šiandien daryti nereikia. Realiai galiu važiuoti toliau, bet reiktų ir pamiegoti. Tai galvoju, pavažiuosiu šiek tiek toliau iki kokios kitos aikštelės. Ir tada susirasiu, kur numigti. Ir rytoj dar 400 km laukia ir rytoj matysim, ar man pavyks. Nes šiaip aš noriu į vieną lenktynių trasą. Bet dabar važiuojam ieškoti, kur nakvoti. Reikia kažkokio parkingo. Jau tuoj pirmą nakties. Pažiūrėkit, čia mano turėtų. Mano parkingas turėtų būti, fūros va taip susistačiusios, perpridyta tiesiog. Vainu savo. Ir nei vienos paprastos, čia fūrų tiesiog parkingas. Išsai. A, dar vienas nemiega. Čia busiukas, bet čia negalima, o čia jau viso. Nu, va taip va. Ir kaip surasti miegą vietoj, visur, kiekvienas parkingas fūrų pilna, tiesiog. Čia aš galiu statyti. Žodžiu, nuvažiavau nuo to Magdo apie 100 km, per kokias, nežinau, 2 valandas, jei ne daugiau. Stojau, žiūrėjau, kur savo patinkančią vietą. Ir va šitam, kur dabar sustojau, kur man patiko, yra ir dušas. Bet dabar sušilus mašiną, prišildžiau, tai numiegot. Rytoj iš ryto būtinai iškart šoksiu dieną ir tada leisiu toliau į kelią, dar liko 200 km kažkur, tai va, tai gerai, einu miegot. Hei, sveiki gyvė, orelis subjūro šiek tiek, linojo. Viskas, išsiprausiau, čia naigi buvo dušas, dar galvoju išsukti vieną miestelį, jisai man yra pakeliui, kažkada esu jame gyvenus, pasižiūrėsim, važiuojam. Va, man atrodo šitas. Pamenu, dar į kiemą mašiną įvarinėjom, atidarinėjom vartus. Bet čia jau vokiečiai gyveno turbūt. Ir čia jau nieko nesimato. Bet ten va klėtis, o čia šitas, kur čia gali eiti, čia bus šitas namas. Tikrai. Va čia, priekis, antras ir dar palėpė. Ir tenai, va, palėpė yra ir kur kairiau šiek tiek matas tie langai, ten aš gyvenau. Šitas namas. Va, radau, geras. Pačiu laiku jau eina baudas dalina, fotkina mašinytė. Nu jo, gerai, varom, pažiūrėsim, kiek šitą miestelį kūras. Reikia užsipilti dar 100 km iki tos trasos. Vos baudelės negavau, kaip tik ėjo. Sekundės reikalas. Mačiau ką tik šiek tiek trasos. Va tai va, eik, čia crazy bus. Ut, jeigu leis, tikrai žiauriai noriu, žiauriai. Aš jau žiauriai seniai noriu, nu tikiuos viskas pavyks. Žodžiu, čia taip pat važiuoji į info centrą, pasistatai mašiną, nueini į centrą, nusiperki. Aš turėjau internete pasipildžius ten tų pinigų vienam ratui, tai arba kartelę duoda, arba tiesiog online ten savo skenuoti ten tokį barko džiuką gali. Davė šiaip va žemėlapiukų, anglų ir vokiečių kalbom. Dabar pasiparkuosiu mašiną ten, šiandien atsidaro nuo 5:30.
Dabar yra tik 13.10, tai dar palauksiu, paklausiu, kur ten pradžia, kur pabaiga, tai reik prisimontuoti kažkaip kameras, kad galėčiau viską filmuoti. Ten reikės už parkingą susimokėti vis tiek, nes tik valandą nemokamai. Suvenyrų parduotuvė sakė antram aukšte, tai reiks eit kažko nusipirkt. Nu va, pasirašiau šiek tiek važiavimui. Čia va, prisitvirtinau GoPro-škiai, tai GoPro filmuos trasą, ką jūs matysit. Čia kamera filmuos mano reakciją. Tai, nu, čia dar gal judo šiek tiek, reiks dar padėti kaprinę uždėti. Vidrodėlį matysiu, viskas tvarkoj, bus įdomu. Daiktai išskraidys, manau, bet yra kaip yra. Tai va, tai liko. Einam, dabar nufilmuosim dar su dronu, va, pasirašiau šiek tiek. Ir reikia čia apsitvarkyti dar. O čia va bus policijos dabar, tai jau mačiau labai daug žmonių ją pagavo šiandien. Aš nežinau, kur važiuot. O va šitą policiją gaudo žmonės. Žodžiu, dabar čia atvarėm parkingą ir čia reikia laukt. Ir tik tada galima bus varyti. O, prie Porsche pasistatysiu savo tripelį. Nu ką, važiuojam. Prisistačiau čia technikos. Lietuvių sutikau. Na, nuskanuot kartelę reikia. Prie raudono. Nu, kebra varom. Uhu! Aš su savo triperiu. Lietuviai sako, kad reikia laikytis dešinės, nes mano toje aplėks. Matėt? Tai parvarys toje. Sakė, bus kalniukų ir panašiai, ant posūkių neišsibėgėt, nes būna staigus ir laikytis kem, pem greičio. Tą ir darysiu. Uhu! Lenkė. Ferrari. Eik tu! Excited. Lenktynės. What? Jūs matėt? Aš su savo sunkvežimu į trasą atvažiavau. Lenkiu. Kas nuomojasi čia mašinas. 2 kilometrus pravažiavom valentelę. Koks kosmosas yra su tik lietuvius dar. Svarbiausia, vidrodėlius dar žiūrėt. Bet sakė, dabar mažai žmonių. Būna daugiau. Palei dešinę jie gali varyti. Buvau ekstrymas čia, mak, žinokit. Būtinai. Šiaip sakė, šita trasa yra pati pasaulyje rimčiausia, sudėtingiausia. Ir aišku, Europoje taip pat. Gal yra ir kitų, bet kur leidžia turistam. Kai lėkia. Aš tai 60 važiuoju. 60. Gerai, vieno vietoj važiuoju 80. Man atrodo, aš dar važiuosiu 10 kilometrą, o jie jau antrą ratą. Spaudžia jie, Max. Eina savo, kaip jie varo. Sakė, lietuviai atvažiuos prieš mane arba už manęs. Kažkuriuo momentu. Varyk, mocai. Spaudžiu laiką. Lietuviai, va. Nu, bandom hybridą užkilt. Nu kaip? Gerai, kaip tau?
Eiktų gerai, bet aš žiauriai lėtai važiavau palyginus su kitais visais, nu bet žinai, su tokia mašina, kur tu čia nulėkti. Svarbu, finišavai, viskas gerai, tai tas svarbiausia. Nu, jo, čianai. O tai buvo kas po antrą, dabar nematei? Tai jo, yra kas antrą, trečią lėkia. Tai. Aina savo. Norvės broli, pasakyk labas. Nu, čia Ignas, gerai. Dėkui. O, dieve. Opa, kviesta. Kaip čia užsisek? Ok. Vuuu. Kiek mes čia pasvausim? Eik, savo. Prisek, kad neiškriščiau. Tu gali su mano brazinėk, jei nori. Geras. Jo, nu bus įdomu, čia reikia saugiai, ne? Alles gut? Alles gut! Sves, ate, ačiū! Emocijos sukilusio, žiauriai gerai, žiauriai, visi atvažiuokit čia, na, žiauriai galit išsinuomoti, čia lietuviai nuomoja mašinas šitai trasai, yra instruktoriai, žodžiu, atvarykit, žiauriai gera patirtis, ta prasme, nerealus jausmas, nerealus kosmosas. Mašinų mylėtojams ypatingai rekomenduočiau, nežinau, kodėl aš tik dabar sugalvojau čia atvažiuoti, ne prieš 4 metus, nes mano idėja jau senai tokia buvo, bet jo, eina savo. Žinokit, žiauriai patiko, žiauriai gerai. Neturiu žodžių, dar esu euforijoje. Jau temsta, šitas Magdas dirba iki 8, čia negalėsiu sumontuoti video, būtų dar gerai surast, kur montuoti video, arba teks ir to išeitą tada montuoti. Ir susirasti vietą tiesiog miegui, bet dar ne visai noriu miego. Žodžiu, kosmosas, pavairavau šiek tiek, kad atsigaučiau, dar nesuvokiu, žiauriai patiko, tikrai rekomenduoju kiekvienam, jeigu taupat pinigus ten, kokiai kelionį į Italiją, į Londoną ar kažkur, taupykit į šitą trasą lenktynių, galit važiuoti ir su savo mašina pirmą ratą, antrą jau galit ir sportinę imt,
pabandykit pravažiuoti žiauriai įdomu, žiauriai fain, arba kažkaip pabandykit pravažiuoti su instruktorium, kur praveža Max. Žodžiu, kosmosas. Pavairavau šiek tiek, kad atsigaučiau, dar nesuvokiu, žiauriai patiko, tikrai rekomenduoju kiekvienam. Jeigu taupat pinigus ten kokiai kelioniai į Italiją, į Londoną ar kažkur, netaupykit. Taupykit į šitą trasą. Lenktynių, galit važiuoti ir su savo mašina pirmą ratą, antrą jau galit ir sportinę imt, pabandykit pravažiuoti žiauriai įdomu, žiauriai fain, arba kažkaip pabandykit pravažiuoti su instruktorium, kur praveža Max. Šiaip tie lietuviai dirba Ring Freaks, tai galit pasigūglinti, jie ten nuomoja mašinas, tai tikrai rekomenduoju, jei ne jie, aš šiandien tokių emocijų šiandien tikrai neturėčiau, jie dar ir prieš tai man paaiškino, kaip ką ten daryti, kokia ten ta trasa bus ir panašiai, tai labai gera informacija. Tai tikrai, Ring Freaks galit pasižiūrėti ir pasižiūrėkit būtinai, jei čia sugalvosit važiuot, prašom, tikrai atvažiuokit, na savo nereali patirtis, tiesiog visam gyvenimui įsimintina. Jei ne tie lietuviai, wow, šiandien tokios valandos geros nebūčiau turėjus, tai... Linkėjimai, jeigu žiūrėsit lietuviai, linkėjimai jum, ačiū jum, ir ką, o mes varom ieškot, kur miegot, kur pasikraut, techniką jau reikia kraut, leidžiamės toliau į kelią, fuh, wow, būtinai užsukit ten, būtinai, kitas kelionės planuose būtinai įsirašykit šitą, ar kitų metų tiksluose, jeigu ne šių, tai bent jau kitų, tikrai nerealu, wow, neturiu žodžių iš tikrųjų, ką daugiau pasakyt, kai reikia pačiam pabandyti, tai pabandykit, sėkmės, važiuojam.